Sveiki, audio fanai. Štai mes Barselonoje, praeitą kartą buvom Castellón de la Plana, apžiūrėjome, kaip jūs vadinate, komisą arba kaip jisai užstatomos prekės, tai bet kas įdomu, apžiūrėsime, ar jie turi ką gero iš audio prekių, stiprintuvų ar garso kolonėlių, ar foto įrangos, tai einam į vidų, apžiūrime, ką rasime. Man įdomu pažiūrėti, sulyginti Lietuvos kainas ir Ispanijos. Let's go! Iš karto galiu pamatyti, kad yra pardavimi tikrai neblogų fotoaparatų ir objektyvų. Už tikrai neblogas kainas fotoaparatų galima nusipirkti. Labai man panašu visos šitos kainos, kaip Lietuvoje yra skelbelti. Let's go! Čia didelė lentyna, kaip ir sakiau, daug didesnė lentyna yra negu Castellone, kur mačiau, objektyvų ir fotoaparato ir kainas tikrai yra daug geresnės. Kai ką net ir aš tikėtina susigundyčiau paimti, nes tikrai, jeigu ten sudaužai kažką, dar kažkas atostogos nesibaigė, tiesiog ateini, kažką nusiperki ir viskas. Tikrai yra neblogų variančiukų, šitą Lens Baby visai norėčiau nusipirkti, gaila, kad objektyvas tinkamas Canonui, o ne Nikonui, nes mano sistema yra Nikon sistema. Na, nieko tokio, einam žiūrim toliau. Čia dar yra visokių neblogų variančiukų, bet kadangi mūsų puslapis apie audio aparatūrą, einam žiūrėti audio aparatūrą. Audio aparatūros nieko ypatingo. Šitas gal stiprintuvas šiek tiek įdomesnis, bet tikrai nieko įspūdingo, nieko gero, kaip ir aname. Aname buvo bent gerų dydžiai įrangos geros. Čia kol kas matau bendro naudojimo. Kas aparatėlės, nebent rasime toliau. Kas geresnis. Ten grotuvas. O kas dar nieko žakis gero nekliūna. Na, foto įrangas yra daug, o audio nieko gero. Tai tiek, iki kitų kartų. Čiau, hebra.